Citadelė KMT krepšinis iš Saulės miesto, kuriame stūkso pietinis. Šiaulių Šiauliai čia priima Klaipėdos Neptūną. Sprendimas Galdikas ima kamuolį. Ir Šaulys, buvęs Šiaulių snaiperis, abiem komandom taškų yra pelnę tik po du žaidėjus. Fredriksonas tampa trečiuoju. Ūgis tik 1,82 cm, kartais problemų kyla gynyba ir Beno Griciūno dėjimas. Kitame etape Šiauliai žaidė su Klaipėdos Neptūno Aquaservice arba Neptūno dubleriais. Čia gražus reidas Elvaras Fredriksonas, palikęs belgą už nugarį. Čia Elvaro Fredriksono šokis su kamuoliu. Kaip žaidžia skrajojant į Olandą, tačiau parodyti mums ir kaip atrodo skrajojantis belgas. O čia Mindaugas Lukauskis. Kėlį dabar atkarpa 27. O, Benas Griciūnas. Kuvoja kamuolį Berzinis, čia Fredriksonas. O, bus. Jo slalomas. Pirmosiose Citadelė KMT ketvirtfinalio serijos rungtynėse. Džiugas Slavinskas lygina. Urbutis įsikimitavo, nestatė, metą iš toli Arminas. Ir pataiko Urbutis. Žygimantas Janavičius sudėdamas ant suolo. Čia iš karto iš pokalbio Arminas Urbutis. Giga iš toli, Norbertas Giga. Kitame aikštės gale, vėl ta pati mikrodikova, Janavičius prieš Fredriksoną, Lukauskis iš pagavimo per rankas. Čiūkštėlės žalos išskirus, tai jog tai Eimantui Stankevičiui buvo trečioje. Oi, koks perdavimas, koks perdavimas. Priečiai, Boblitas lieka su greitesniu, pažėra. Ir blokas. Janavičius Fredriksonas. Daug jėgų, tai kainuoja Fredriksonui, matas jo gėlą. Įgyvendinti nepavyksta. Kevičius nepataiko, Griciūnas ima. Žansas Norbertas. Atsiprašau. Čia gražinai Janavičiai, du prieš du su Griciūnas. Benas Griciūnas. Kuliečiai, jūs negali šiame kelinyje. Oi, Jonkus. Užtat Jonkus. Ir šiame kelinyje paskutinė. Čia šiandien kuotinis. Labiau sustiprinti savo pozicijas. Jonkus Janavičius. Vėl bando žaisti su Benu Griciūnu, šį kartą Elvaras Fredriksonas. Iš krapšto kamuolį ir po labai išnėgis kardas. Jeigu pasiseks, tuomet gerai, jeigu ne, tuomet gali visiškai bevilktas sekundžių grįnėjo žaidimo laiko iki ketvirtojo kelinuko pabaigos. Ir iš to vis neigia, kritiškai Eimantas, jeigu Šiauliai sugebėtų sumažinti savo atsilikimą iki vienženklio linko, Šiauliai žengia pirmą didelį Islandiją. Navičius iki galo išvengė Kurbučio. Navičius užmeta kamuolį Griciūnui. Ataka šiame mače. Lukauskas bando Berziniui atlikti perdavimą. Šaulys tą perdavimą. Ir šį kartą mokinys įveikia mokytoją. Turiu minį Tomas Gaidamavičius, Antaną Sireiką.